Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas Jonavos CBET treneris Virginijus Šeškus, o mūsų pasikalbėjimą pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Virginijau, galvojau, nuo ko pradėti. Visada lengviausia nuo pradžių pradėti. Kaip atėjot į didįjį krepšinį? Jeigu aš sakyčiau, kad į didįjį krepšinį atėjot pro užpakalinės duris, ar labai klysčiau? Ne. Manau, da, čia labai gerai pasakyti. Gerai pasakyti. Kažkur girdėjau, kad lyg tai Maskvos Almazas buvo tokia komanda, antra pagal pajėgumą lyga. Ir tuo metu domėjausi krepšiniu, bet Virginijaus Šeškaus mano žemėlapį nebuvo. Kaip buvo, kad vat kažkur Rusijoje radot žaisti? Ne, bet tai ką reiškia tas didysis krepšinis, aš manau, Lietuvoje da, tas didysis krepšinis prasideda tada, kai tu patenki į LKL gal. Aš manau, kad jau vis tiek ir organizacija, ir visi tie dalykai. O taip tas krepšinis, sakau, visą laiką galima pradėti nuo to, kad būdant aštuntoj klasėje, kai žinot, iš aštuntos klasės būdavo visi renkasi ar kur stot ar eiti tolin, tai tie laikai buvo tokie, kad kažkaip visi mūsų klasiokai, beveik 80% kažkur stojo, kažkur išvažinė. Ir aš taip buvau, krepšinio nebuvo Prienuose, lankiau lengvą atletiką, krepšinį labai mėgau žaisti. Kokia sporto šaka? Lengvą atletiką ir bėgimas. Bėgimas? Aišku, man labai sekėsi daugiakovė. Šimtas ar? Ne, aš tai daugiakovė, kaip galima sakyti. Bėgau, tai ten, kai tais laikais buvo daugiau pusantro, 1800. Bet esmė, kad tikrai, galiu pasakyti, toks buvau, man ir siūlė tikrai Panevėžyje atgai įstojus. Siūlė pereiti į daugiakovę, nes ir šokau neblogai, ir kamuoliuką labai gerai mesdavau tais laikais. Tai taip ir išėjo, kad aš, galima sakyti, į tą Panevėžį įstot buvo labai sunku. Dabar galiu pasakyti, kad... Elitinė mokykla. Taip, ir galima pasakyti, kad patekau per Panevėžio milicijos, tais laikais galiu policijos nebuvo viršininko pavaduotojo, galima, kuris pašnekėjo ir sargūnas mane, tai aš... Mane biškį tarkuodavo sargūnas tais laikais už tai, kad aš toks atėjęs, kaip sakant, kitais keliais. Bet aš manau, tai buvo pagrindinis dalykas, kuris mane užvedė ant krepšinio. Tai buvo... O buvo išėjo kas nors garsių iš tų metų žaidėjo čia? Bublys turėjo kaunėm? Taip, Bublys, Cvirka, Bačianskas. Bačianskas, buvo tie mūsų tie žaidėjai tokie kažkaip. Bublys toksai buvo labai perspektyvus ir į Žalgirį ėjo, bet kažkaip tai paskui po truputį nuėjo kažkur kitur. O jeigu dabar žiūrėtume, kas jums dabar yra krepšinis? Hobi? Nu, šiaip jau dabar visi vaikai eina į krepšinį, kad uždirbtų bent milijoną, ar ne? Hobi? Ar jūs uždirbat iš krepšinio jau? Aš galiu atsakyti, tikrai neuždirbi, o pakokas pradirbi. Tai iš ko jūs gyvenate? Tai va, žmona uždirba kažkiek, paskolina kas nors ir gyveni. Bet visumo jau atėjo gal laikas, 54 metai, 4, tai jau gal tie metai atėjo, žinokit, ir pats jau pradedu. Nes jau įdaigi 50 kažkaip, ai, būna, turėdavai, nu, tai, žinot, buvo visokių istorijų, kaip sakant. Pinigai ateina, pinigai išeina. Išeina, vat, panašiai, bet visumo kažkaip... Tikrai tą krepšinį, nu, to iširdį, tie Prienai krepšinis buvo. Aš niekada negalvojau, kad važiuojant į Vilnių ar kažkur, važiuojant iš klubo ten užsipilti kurą, ar ten iš klubo paimti pinigų, kad nuvežti vaišių kažkokio, viskas buvo taip. Spontaniškai dėl to krepšinio neskaičiuodavo, jeigu paskaičiuotum, tai gerai, kad žmona turiu tokią, kad irgi nelabai skaičiuoja, nes sako, nu, neapsimoka skaičiuoti. Tai vadinasi, krepšinis yra nuo tokia hobi, kaip ir meilė, ar ne? Šventikla kažkokia, nežinau, kažkokia. Jo, meilė, aš manau, tai čia tikrai tas va, geras žodis, gal net meilė. Hobis tai irgi yra toks hobis. Hobis gal daugiau, kai praleidimas laiko, gal kažkoks viskas čia, bet aš manau, kad čia į hobį tikrai nesueina tas viskas, kas pas mane. Nenoriu girtis, bet, nu... Biškiai, kaip sakant, gal nesigirtų, paneigt aš ant krepšinio toksai biškiai, kaip jis sako. Yra tokių vairių, aš manau, LKL'o yra LKL'e dirbančių tokių biškiai, nenoriu to žodžio pavadinti. Ta prasme, be žmonių, kurie į tai žiūrėtų ne kaip į, pareigas, profesiją, bet tokių turbūt negali būti
Nu, ir tokių dalykų kaip krepšinį, iš kurio Europoje niekas šiaip neuždirba visi. Nu, bet žinokit, aš manau, galvoju, kad ir netgi šiais laikais įskyrus kai kurias komandas, tos komandos labai laikosi ant tų žmonių, kurie tikrai, pažiūrėkit, yra labai daug pavyzdžių, kur yra žmonės, kurie būdami vienoje kitoje komandoje nori iš uždirbti. Mes turim labai daug pavyzdžių. Ten susipyko, ten pinigų skolingi, ten teismai. Tai aš manau, kad nu, aš vienu žodžiu neištu. Tai vienu metu kažkokią laidą žiūrėjau, lyg tai buvot verslininkas, ar ne? A ko aš nebuvęs, klausykit, gal geriau. tai dabar man pasakyt, kodėl nelikot versle, man atrodo, nu verslas, tai va. Ne. Ir jis toks pat įdomus kaip krepšinis, ten irgi gali tapti čempionu, gali treniruoti bendrovę dideliam pergalėm. Kuo skiriasi verslas nuo krepšinio? Žiūrėkit, verslas. Ką reiškia verslas? Ką reiškia 90-ais metais verslas? Nu, nuskridau ten, paėmėjau pigiau, čia pardavau brangiau. Tai labai, o taip kaip toks verslininkas, žinot, kad aš niekada nebuvau, neturėjau kažko, kaip sakant, tokio verslo, kuris buvo legalus koks. Supratot, kad legalus koks verslas, paimt kažkokią įmonę, turėt ar ką. O ten visą laiką būdavo taip, kaip jūs sakot, netgi tais laikais, kur jau tada kažką taip, panaip, taip, nu, sukdavaisi. Nu, įsivaizduokit, aš galiu pasakyti, pasidariau tada toks tas verslininkas, tada, kai 2000-aisiais metais toks įmonės narys buvo Urbonas, aišku, jis tikrai daug padaręs prie nukrepšinių ir padėjo ir meras, kai būdamas. Jis, žinau, tada kažkaip nuvertė po naujų metų konservatorius iš jo. Nu ir aš pataikiau ant to, jis man ateina, sako, irgi, dėk visus pinigus po naujų metų. Tai įsivaizduokit, nu koks durnius jūs man parodė, kaip treneris, nu vadovas, užstačiau savo namą ir užstačiau tėvų namą, pritikinau, kad tėvų. Tai jūs įsivaizduokit. Ir taip išėjo, kad nauji metai konservatorius. Ir jam nėra iš ko paimti, suprantat, kai žmogus ne prie valdžios. Nu, tai tada prasidėjo verslai tokie, kur, kaip sakant, tėvų, kaip sakant, namai, viską kažką. Trenerio eidamas už 500 ten tų litų netidirbsi tų skolų. Nu, tai vat, ir buvo tie verslai tokie, kupai. Bet taip, bet pradėjot, nu, Prienai pakankamai ilgai buvo antroji toj lygoj, nacionalinė krepšinio lyga dabar. Tai vat tuo metu einat ant kažkokio garbės žodžio, mero ten ar kas nors. Jūs galvojat, kad kada nors Prienai bus LKL, loš tauriai ir nugalės pailių ir Žalgirį ir Rytą, ar galvojat, nu va, čia man patinka šitas suktis krepšinėje, būsiu krepšinėje. Ne, suktis krepšinėje, bet tikrai, kaip sakant, patikdavo, todėl ir savo pinigus dėdavo į ten viską, nu tikrai, bet taip, kad pagalvo, dabar jeigu kas man pasakytų, kad prieš kokią 15 daugiau metų, kad Prienai ateidami į LKL, ten antri, treti, ketvirti, penkti metai, kad tiek laimės, nu, tiek pasieks. Nu, aš gal pats sau net pagalvoju. Aš visą laiką, kai būna dabar KMT, kiekvienais metais, kai mane paklausė, aš sakau, nu, laukiu ir noriu sulaukti to laiko, kada išskyrus Žalgirį ir Rytą laimės kita komanda taurę. Visą laiką, man prezidentas LKL sako, tai tada ne KMT buvo, federacijos taurė. Aš jam visą laiką sakau, bet kokios komandos, Žalgiris su Ryto, atsiminat, buvo Kukas, Palacijos, Songaila. Tai dabar da tokios antros komandos nėra. Nu, tai aš galvoju, kad čia, žinot, tikrai aš net galvoju, kad ateityje nebus Prienuose to. Nors reikia, kaip sakant, siekti. Bet jeigu žiūrėtume į geografiją, gyventojų skaičių, į didelių įmonių galinčių remti komandą, tai neturėtų būti. Tai tikrai blogai. Bet žiūrėk, o kaip jūs pats pasikeitėt? Nu, aš įsivaizduoju, vat, paimi komandą, kuri ten net ne pirmoji, ne antroji, ne trečioji vietoje, antroji lygoje. Ir po to, nu, vienu metu Rytą treniravot, ne, ir visai nieko buvo, tik kaip visada tada mesdavo trenerius kas pusę metų. Kaip jūs pats pasikeitė, jūsų krepšinio supratimas, kaip keitėsi ir iš kur tas atėjus? Specialiai pradėjo dirbti ar tiesiog intuicija kažkokia? Žinokit, jeigu pasakysiu, tai pirmi metai buvo, kai ateinant į LKL, aš juk niekada nebuvau, pavyzdžiui, prie kokio
pirmo trenerio, iš kurio galėtų mokytis. Tai buvo labai paprasta mokytis iš žaidėjų, kurie tie tokie visi dalykai žiūrėdavai, kažką įgaudavai, bet visumoje tai aš toks, kaip pat vadintą žodį, toks kai rusai sakydavau, samaučka. Kaip čia... Savamokslis. Savamokslis toks, va, tu eidavai į tą ir aš nedarydavau visko to, ką darydavo kiti, va, aš sakau, 11 metai, jeigu atsimenat, pradėjo Prienai žaisti tą neblogą krepšinį, visi pradėjo šnekėti, kad oi, ta komanda, Pašeško Orelikas, ketvirtų numerių, mėto tik tritaškius. Aš jiem visiems dabar sakau, pažiūrėkit, kaip žaidžia dabar komandos. O aš ir klausimą turiu pasirašęs, prisimenu aš tuos metus ir aš pats, nu, kaip pasakyti, streetbolą žaidžiu. Taip stebėjus, galvoju, nu, Orelikas 1,98 ar 1,7 m. Grubiai apie 2 metrus. Žaidžia ketvirtų, Labuckas 2,05 m. Trečių. Nu, nesąmonė kažkokia. Nesąmonė, tai sakė. Bet vakar žiūriu, Valančiūną dengia bičias, kur oficialiai rašo 2,2 m, o realiai 1,98 m. Turbūt ir nesembėjai, sako, 2-3 centimetrais užkelė visų, kad geriau atrodė. Su batas. Dengia Valančiūną. Tai iš kur šitas atėjo? Ar čia atėjo, kaip sakyt, perskaitėt, pamatėt kur nors, pažiūrėjot, ar iš biednumo tiesiog atėjo? Nu, nėra to ketvirto, ar netikro? Nu, galima sakyti, va, tas žodis iš biednumo netgi tokio, nes tą Aureliką pasiėmėm, kaip jis nereikalingas buvo iš vis Šiauliams. Jis toksai storuliukas būdavo visą laiką. Nu, ta prasme, nu, ne taip, bet toks kaip... Stamantrus. Jo, tai gerą metimą, nu, nepaslaptis tikrai, kad man patinka ir po šiai dienai patinka žmonės, kurie pataiko. Ir aš kai visiems sakau, ką reiškia, visi sako, oi, tas elementas. Garastas sakydavo, kad krepšinis yra žaidimas, kuriame vienu tašku daugiau turi. Tai bet žiūrėkit, aš visiems ir sakau vieną, jeigu žmogus pataiko, kiek jam atsiranda galimybių daugiau tobulėti krepšinį, tu jį, reiškia, tave arčiau turi dengti. Atsiranda apžaidimas, atsiranda padėjimas, numetimas. Jeigu tu nepataikai, padaro su taim jau net aukšto lygio, žiūrėkit, žaidėjas, Kalatėsas Barcelonoje žaidžia, kai jis nepataiko, kaip nuo jo rizikuoja visi. Prasideda žaidimas 4. Taip, tai atsakau, tai žinot, sakau, tai tas pataikymas toks buvo man tikrai, aš galvoju, gal pataikiau. Pats, kai pataikiau, kai treneris ir nuo tų metų, visą laiką pas mane ketvirti numeriai žaidžia tokie, kurie pataiko. Ir aš galiu pasakyti, žinokit, galiu ir pasakyti, visi absoliučiai 100% išėjo aukštesnį lygį. Visi. Paskutinis buvo, kaip sakydavo, Šeškus, čia žinau, su tai susieniečiais, Maikas atvažiavo, nu reikia žmogum būti, ar tai užsieniečiai irgi kalba, tai jeigu tu žmogum būsi, tai ten, kaip sakant, anglų gali būti ir silpnesnė, ir tu aikštelėje su viską susišnekėsi. Tai vat ir būdavo taip, suprantam. O bolai irgi iš biednumo buvo? Aišku, iš biednumo. O dabar šitas Lemelas, nu, buvo čia juokingas žaidėjas, praėjo 2 ar kiek metų, NBA eina priekyje. Jūs galėjote numanyti, kad iš jo gali išėjti? Tai aš ir tada sakiau. Tai buvo vis dėlto jam dar 16 metų nebuvo ir pažiūrėkit, jis išeidavo, kas būdavo keista, vat ir pas visus amerikiečius, o gal nėra pas kai kurius lietuvius, jie labai drąsūs. Jie išeina, neišeina, jie daro, ten išleidė tas tėvas, metą 3 kartus iš vidurio, mes dar 4. Nu, ten buvo pas mums cirkų, kaip sakant. Bet esmė, vat tas vaikis man, pavyzdžiui, labiau patiko Dželo. Esmė, kad nu, ne tai, kad jis matėsi, kad jis turi kažkokias lubas žaidime, bet Europoje tikrai galėjo žaisti. O vat kaip žmogus. O Melo buvo 16 metų, jis per treniruotės, kaip video žiūrėdavom, užmigdavo, tai aš visiems sakydavau, ne tai, kad pabūdinkit, sakau, nebūdinkit. Tai esmė, nes nu, jie nežiūri į tuos skautingus, nu, jiems... O kaip jūs žiūrit, vat, skautingas, video peržiūros, kad ten, ta prasme, žiūrėti, kad šitas žaidėjas ten 77 kartus veržiasi į dešinę, 23 kartus į kairę. Kiek jūs tam reikšmės skiriate kaip treneris? Žinokit, pradžioje tai aš jums atvirai pasakysiu. Mes, kai vėl sakom, iš to biednumo, ne, pasmeniai pradžioje fizinių pasirinkimų nebuvo trenerių, o apie skautą, tai, nu, ir aš atsimenu, žinot, mes žaizdavom, mums labai, vat, tas gyvenimas privertė, mes
kad tu, kai skautų neturėdavom prieš tos 10-11 metų, mes užtat žaidavom tą žaidimą, 1-4 keitimasis, kur realiai tu darai belė kokią kombinaciją, tu ją, jeigu 1-4 keitinėjas, yra sunku padaryti. Tas pas dabar jau praėjo krepšinis, pradėjo 1-5 keistis, kad dar sunkiau būtų, nes nu, tos kombinacijos reiškia, tada jau lieka meistriškumas. Viens ant vieno. Ar tu gali žaisti? Jo, ar tu gali ar viską. O tada mes taip žaisdavom, dideli, kai susikeisdavom, eidavom tą vadinamą trepą daryti į galą. Nu, kažko, mes vieną sistemą darėm, tada buvo labai keista, bet ji pasiteisino. Aišku, po to, kai žaidi daugiau, tokią sistemą kiekvienos komandos tave, kaip sakant, išanalizuoja, bet kuo toliau, tai aišku, tai yra svarbus dalykai, tie statistiniai, kur tu žiūri, jau mes jau, jeigu atvirai šiais metais nacionaliniai, galiu pasakyti, žaisdami Jonavoj, nu, 2 kartus daugiau darėm tų video, negu Prienuose pirmais, antrais metais. Tai man, kai atsimenu visą Kukarskas, ne Kukarskas, o fizinio pasirengimo treneris, Barzduke. Matot, ir man ne Kukarskas, o... Iš Kauno Žalgirio. Jo, Kauno Žalgirio. Legenda, kurią abu pamiršom. Įsivaizduoja, nu, tu prisiminsim į galą. Tai aš sėdžiu vieną kartą, jis prieina, mes Žalgirį kažkaip aplaušėm, jis prieina, sako, trenerį, nesuprantu aš to Žalgirio, sako, visą savaitę, kiekvieną dieną žiūri jūsų rungtynės. O aš jiems sakau, ką jūs ten žiūrit? Prienai turi 2 derinius ir žaidžia. Nu, aišku, čia neteisybė buvo, bet jiems tais laikais atrodė ir tu esmė, kad tu esi iš Prienų. Čia labai daug. Jeigu tu su tokiu žaidimu dar būtum Klaipėdui, Panevėžy, tokiuose didesni treneris kitoks, o Prienai Šeškus, kas jį girdėjo? Girdėjo kaip veikėja, kaip jūs sakot, veikėjas toks krepšinių yra, kuris su krepšiniu labai myli kažką, žinot, tą krepšinį, tai buvo sunku. Tikrai. Kaip trenerio darbas, aiškia, palygintot per jūsų gyvenimą, kaip jis keičiasi, aiškia, vis daugiau laiko reikia sugaišti, ar ne? Vis daugiau domėtis visokiais ten terminais, video peržiūrom, skautingais ir taip toliau. Kaip laiko atžvilgių pasikeitė? Vat, kiek jūs dirbdavot iš pradžių, kiek tiesiog krepšiniui dirbdavot iš pradžių ir kiek dabar? Nu, galiu pasakyti, išskyrus kaip Lietuvos ryte gal. Tai vat, kiekvienais metais, kai baigdavosi sezonas, aš sakau, ateis laikas, aš tikrai dirbsiu vien trenerių darbą. Užsidarysiu, pasako, supranta, treneriai sėdi ten po 4 valandas, ten, man niekaip neišeina. Niekaip neišeina. Reikia prašyti. Taip, važiuoji ten, o dabar, kai atėjo tie metai po 50, tai jau suprantat, jeigu tu tą darai, aš jau pats ant savę pajaučiau, jau tą darbą reikėtų, ką dirbau prieš 11 metų, tai, nu, tai arba turėtum jau žaidėjus, hebra tą tokią gerą turėt, kurie, kaip sakant, už tave čiut pusę atidirba ir viską, nes, nu, neįmanoma. Čia eina. Tokiems, kuriem nereiktų trukdyti. Taip, vat, realiai taip, yra žmonės, kur paėmėjai derinius pastatėjai kažkokią gynybą ir varo. Paskui ten atsiranda improvizacija ir tuose poliumas. Nu, ir dar treneris iš šono gimatosi nu, tai, geriau, taip, ar ne? Nu, taip, tai čia esmė. Ten 3 kartą apėjo, reikėjo nu, ką nors žinot, pakeisti. Labai, nu, irgi būna ir praleidė, klausykit, nu, aš jums galiu pasakyti. Kai žaidžia komanda, būna, pavyzdžiui, įtemptesnės rungtynės, laimi, visi viską užmiršti. Jeigu tu pralaimi, surenka viską, kada tu nepaėmėjai minučių visko, nu, tai čia toks krepšinis, čia nieko nepadarys. O žaidėjai, atsakėt, patinka metantis gerai metimą turintis krepšinį. Taip, nu. Nu, tai čia vienas iš tokių, kaip sakant, prioritetų. O kokios dar krepšininkos savybės yra mielos jums ir vat, su tokiais krepšininkais jums patiktų dirbti? Nu, žinot, galima, žinai, tokį kaip pavadinti, nu, vat, žmogiški, kaip pasakyti, nu, vat, kai yra žaidėjo, pas mane buvo toks Lipkevičius, Vasiliauskas, Juškevičius, kad Butkevičius, nu, visi aš galiu, kad Džiulis, nu, visi, suprantat, kiek buvo, man užtat ir buvo taip lengva, kad nu, jie tokie žmonės, kaip vadint, buvo tokie ir sportininkai, ir sąžiningi žmonės. Jie, pavyzdžiui, kiek apriekdavom ten viską, trenerį nuramindavo. Ir man sekdavosi, kad neatsirasdavo komandai to vikšliuko vieno, kuris visą komandą, kaip sakant, tampydavo. Tai, sakau, man patinka ta savybė, nežinau, kaip ją pavadinti, bet
nu, tokį, ne tai, kad nuoširdus, bet tokį kovotojai, tikri žmonės, mhm. va, tokį, tikri žmonės, kur, kur su jais paskui gali viską daryti, nėra problemų, nėra diskutuojant, vienas kitą papildai, aš paklausau tų žmonių, jie mane paklauso. Tai aš manau, tai yra, krepšinė yra labai svarbus. Krepšinė labai greitai, kaip ir bet kuriam sportui, labai galima greitai pereiti į aukštus tonus, nesakysim. Minutė yra tik 60 sekundžių, nėra kada, atsiprašau, prašom. O tai būdavo, pas jumi būdavo taip, kad pasakai gal 10 sekundžių likus kažką daryti, tai eina visi paskui bėgi, nes 50 sekundžių viens ant kito čiut neišlėkdavai, būdavo taip. Bet aš žinau, turėjau savybę, sakau, aš man negėda būdavo po rungtynių prieiti, atsiprašyti, ne tai, kad paimti nosį, kaip sakant, užvertus vaikščių. Aš manau, jie tie kai kurie žaidėjai tą jautė iš mane ir tikrai. Tai galim būt pasakyti, kad Šeškus yra žaidėjų treneris, pavyzdžiui. Gal. Gal ir taip. Na. O dabar vat, ateitų Jonavos meras porą pinigingų žmonių ir sakytų, vat Virginijau, pagalvojom čia, kad nebereikalai einam į tą LKL, rinkis bet ką iš Lietuvoje dabar žaidžiančių krepšinių. Bet ką? Bet ką. Ne, nu tai... Ką imtumėt? Šiandien labai greit paklausyt, nes labai jeigu per visas komandas... Nu, iš, ta prasme, gal geriau sumažinam iki lietuvius. Lietuvius jo ir Žalgirį išbraukim, mes iš ten nepaimsim. Iš visų kitų. Nuo ryto pradedant, Lietkabelis ten ir ne, taip. Ne, tai kad daug, daug norėtųsi. Aš dabar, nu, nu į žaidėjai, pavyzdžiui, kokie. Lietuviai. Mhm. Pasimčiau šiandien, su kuo aš nekėjau, su vienu iš užsienio žaidėjų. Tai aš iš užsienio tikrai noriu, kad jisai žaistų lietuvis, pas mane žaidės. O taip tai... Man, klausykit, man patinka ir Janavičius, jis prie mane žaidė. Man tikrai patinka iš tokių, tiek ir tas Bičkauskas. Man lietuviai realiai visi žaidžiantys, kurie tas pats dabar Lietkabelį, Normantas labai gerai žaidžia. Tai aš manau, man lietuvis, tai lietuvis žaidėjas yra prioritetas. Esmė kokia, kad kaip treniruotėse viskas tvarkoja, angliškai ten gali šnekėti. Bet jeigu labai reikia, kaip sakant, vat pasakyt greit gali kažką, bet jeigu nori žmogui išaiškyti, taip kai saka, nu, visus tokias smulkmenas, greit, nu, kaip sakat, įlysti žaidėjų vidų. Jo, ir sistema, jo, ir kažkur, žmogus dar. Tai ne? Man vat tas dalykas užsieniečių dar pakokas aš nedėjau iki tokio lygio, kad, kaip sakant, labai greitai viską išėjo, tai prioritetas. O kiek iš Jonavos vat, šito atsibet persikels su jumis į LKL, iš tų žaidėjų, kurie žaidė? Tai, nu, aš nežinau, mes turim su kai kuriais žaidėjais tas sutartis, bet, sakau, nesinori sakyti, nes vienas dalykas ir Kisėlius, ir Tarvydas turi, ir tas mūsų Kalilas Jodukas turi, tikrai, vat, savo pirmas užsienietis, kur teko dirbti, kad, nu, aš neturiu problemų. Aš, suprantat, aš su juo šneku kartais įsijaučiu angliškai, net aš šneku, tu sakau, bent supratai, sakau, mažai, bet išneka su mane. Išneka, aš jau net problemą. Jau, ja, aš jau pats suprantu, kad jau jis turėtų nesuprasti, kad jau tas. Suprantat, tai labai gerai. Tai sakau, priklausys, kiek pinigų komanda surinks, tai čia yra labai ir tavo prioritetai tada bus. O čia, žinot, jūs sakot, norėčiau daug, bet esmė, kad, nu ką, pasvajot gali. Nu gerai, o jeigu visa ta komanda, ot, finalas baigėsi, laimėjo, su visais tais ateinant į LKL, apie ką galima svajot su tokia sudėtimu? Ne, nu tai apie daug ką tikrai negali svajot, nes, nu, faktiškai turėjom žaidžiančius, nu galėjau turėjom vis tiek, jau kaip sakant, ten 8 žaidėjus, bet vis tiek neturėjom pajėgų. Žalalis, jeigu centrų žaidė, įsivaizduok. Nu, žaidėjai dabar irgi Urbona žaidžia va, šitam pas kitą Urboną Utenoj. Matom, nu, kad irgi negali to pagrindiniu tokiu labai būti. Tai, sakau, būtų irgi Kisėlių irgi 35, Dalnikaičių 37, būtų sunku. Tikrai sunku būtų. Bet aš galvoju, tikrai mes kovotum ten su tom komandom, bet sunku. O namą, nežinau, ar būtą, namą gal praradot, jau pardavėt Prienuose, nusipirkot Jonavoj? Ne, dar laukia 6 metai ir 7 eina remontų, laukia namas, vis laukia, kada remontus padarys.
žmona laukia ir aš laukiu. Aš šiais tai gal, metais jau turėjau tai, vėl, nežinau. Tai gal proga dabar keltis į Jonavą ir pradėti nuo nulio, lengviau eisit. Žinokit, viskas taip atrodo, kad... Koks atstumas tarp Jonavą? Netuk 70 km. 70. Bet visumoje vis tiek, nu, įsivaizduokit. Turėjot kokią nors būdą permėgot Jonavoje ar visą laiką važinėjot? Aš dabar galvoju, net kad visą laiką, nei kartų nebuvau. Vilkės. Visą laiką važinėjom. Bet aš sakau, nu vis tiek, nu, įsivaizduokit, nuo 16 metų, jeigu tu prienai, 30, kur jau čia 30 jau daugiau čia tų metų, tai nu vis tiek, kaip be būtų ten, kas atsitiko, piktumai ar kažkas, nu vis tiek tu iš širdį, nu neišmės. Aš toks žmogus kažkaip, nežinau, aš galiu užpikti, tai nemoku labai pikti, tik ant žaidėjų varžybų metu. O tai sakau, kažkaip prienai vis tiek, aš manau, kad yra prioritetas, yra, kad ta komanda būtų žaidžia kažkaip, nu, tiek metų atidavę, tai, nu, nežinau, kaip pasakyti, kaip čia bus. O dabar, Virginijau, pažiūrėkim taip, vis čia pas mus taip rašo, sako, kalba, krepšinis antroji religija. Gerai, dabar pandemija nesimato, žiūrovų nėra, bet kai žiūriu į tas sales, tarkim, nu, atrodo Pasvalynų, ką daugiau veikti arba Prienuose. Nu, ateik ir žiūrėk, krepšinį atvažiuoja Žalgiris, atvažiuoja tokie žaidėjai. Ar yra ta antra religija, ar mes ją išgalvojam? Tokie va žmonės kaip jūs, kurie nori krepšinio 24 valandas per parą. Matot, yra žmonių, aš manau, reikia gal statyti taip, kad yra žmonių, kuriem ta... Tas krepšinis yra religija, bet jeigu imant visą tą daugumą, tai aš galvoju, religija pasidaro tada, kai mūsų rinktinė žaidžia. Nu, ir laimi, jeigu gerai. Tai yra religija, o tą patį, kaip pasakyt, aš ir galvojau, kad nu, tikrai nu, surinkti nereikia milijonų. Prienuose, pavyzdžiui, kad būtų gerai galima susirinkti 800 žmonių, tai 10%, aš manau, normaliai. Tai, ir tikrai jau apipilnė salė visai kitaip, bet nu, yra, aš nežinau, kažkaip kaip čia, nepasakyčiau žmonės, kad, kaip pasakyt, kad va, neina dėl to, kad reikia susimokėti tuos 3 eurus. Aš manau, kad tikrai ne dėl to. Kažkaip tai sėdi, bet pavyzdžiui, daugelis Prienuose, kaip irgi daug transliacijų, viską dabar internetai rodo, viską. Daugelis žmonių pasirenka namie pasidėti alučio turbūt ir pažiūrėti tas rungtynės. Tai, kažkaip, aš nežinau, gal su tom daugiau klubai turi, kaip sakant, dirbti. Kažką turėtume keisti, nes... Nu, Žalgiris, pažiūrėkit, kaip įrodė. Taip. Aš jums pavyzdį bus, kai aš turiu kaimyną. Jis absoliučiai, jis, kaip sakau, iš visų krepšinio nemėgsta. Jo, sako, ko tu ten važiuoji? Sako, tai mūsų kaimynai 7 važiuoja. Mes išvažiuojam. Mada. Alučio padarau, sako. Antras dalykas, žmona jau žino, kad ketvirtadienis, penktadienis, kaip... Jo. Tai jie visą laiką nori, kad penktadienis būtų, nes dar pratesimą padaryti. Tai kai kurie žmonės, va, sako, tai mada, bet nu, vis tiek, bet tai yra šau. Ir Žalgiriui pavyko padaryti, kad žmonės važiuotų dėl tos, kaip sakant, parodyti, kad tave kada parodytų, kad tu salėjasi. Randat, va, tas ir yra. Aš manau, tam mažam miestelį, aš manau, galima dadėti kokią bent, kokie 10-20%, kad daugiau žmonių ateitų kažkaip, nu, reikia kažkaip šnekėti, gal kažkaip patraukti, nežinau. Reikia, kad visuomenė taptų atviresnė, nu, norėtų tai, išeiti labiau. Jo, ir, vat, pavyzdžiui, gerai, aš galvoju, Prienai, va, sunku, visi, viskas, bet, nu, žmonės visi voja, sako, kaip sakant, kad ta komanda liktų viską, nu, tai jūs ateikite ten. Ten jeigu 300 žmonių daugiau ateis, tai jau klubas gaus kokie 20 tūkstančių, mažiausia 30 tūkstančių pelno per visą tą laiką. Tai aš manau, jau. Čia va tas va ir yra ta, kaip ir šnekam, ta religija ar kas, nu, patriotiškumas kažkoks turėtų kažkoks būtų. Nežinau, kada mus rodys, paskutiniai du klausimai, paprognozuokim, kas jūsų manimo žais LKL finale su Žalgiriu? Nu vis tiek manyčiau turėtų žaisti Žalgirius ir Rytas. Aš taip galvoju. Nes, nu, taip jeigu imant vis tiek ir finansiškai, ir dabar tas Rytas, aš nepasakyčiau, paskutinės tos rungtynės, kaip sakant, dvejus pralaimėjo, bet aš manau, jam išeis į tą naudą. Ir... Kaip jums treneris Žibėnas? Įsivaizduokit, jeigu ne Kairio problemas,
Tai Žibėno kaip trenerių tokio mes galėjom 20 metų dar nežinoti, ar ne? Matot, va čia vėl šnekam apie tą, žinot, atėjo, atrodo, ta komanda dar prie kairio buvo dar geresnė, bet supratau ir išgirdėjau, kad ten ne kažkokiuose ten schemuose, žaidime, ten problema buvo viduj. Žmogiški santykiai su treneriu ir žaidėjais. Taip, buvo viduj, kiek supratau tuos. Labai treneris mylėjo, kaip sakant, užsieniečius. Jo, nu matot, viską jūs žinot, jeigu Prienų jau davėja. tai supranta, tai o ir Žibėnui, nu ką, jis atėjo, kaip sakant, nebuvo ką praras, kaip sakant, spaudimo jokio nebuvo. Ir aš manau, tie žaidėjai atsigavo patys, gavo tą laisvumą, pasitikėjimą, o jūs sutikit, nu kaip be būtų dėliokim. O labai svarbu žaidėjų yra, tarkim, kai jam carte blanche patiekit, darai, daryk. Tai ir priešingai turbūt ir gerą žaidėją galima nusodinti. Tai faktas, čia mes matę daug pavyzdžių, nu žiūrėkit, šitį metą. Žalgiris, kaip mes sakom, visą laiką duodam Žalgirį į pavyzdį, bet aš galiu pasakyti, kad jie irgi pridaro ne vieną klaidą šiais metais Blaževičius. Žmogus vis, iš vis matė, kad nežaidžiajėjo, jis jau netgi žaisdamas dabar būtų gal šnekėtų apie žmogų, kuris galėtų į NBA berasti, suprantat. Ir tai pasodyti ir niekam nepaskolinti, nieką, nu, galit jūs man sakyti, ką norit. Geras treneris, geros treniruotės, bet jeigu žaidėjas nežais, tai aš tą blogesnį už jį pasiėmęs, leisdamas po 25 minutės, jis po metų jį tikrai dasivys. Ir paskutinis klausimas, kas laimės Eurolygą? Manau, Barcelona. Nors 60 Barcelona, 40 FS. Aš manau, tai vienintelė komanda, kur galėtų įgelti FS, nes nu, turi individualiai stiprių viens prieš vieną žaidėjų. Barcelona, žinant, kad daugumoje ginasi, daug ginasi, vienas penki keičiasi, tai aš manau, tai vienintelė komanda, kur galėtų įkasti. O kaip, trumpai dar, o kaip jums Šarūnas Jasikevičius kaip treneris yra visiškai priešingybė, turbūt pagal emocijas ne, bet pagal nu, tą matematinį požiūrį krepšinį nu, matot, visai kitoks. Ne, nu suprantat, žinot, reikėtų, kaip sakant, daug dalių padaryti. Nes aš, žinot, kaip žiūriu, pavyzdžiui, tie pavyzdžiui visi, aišku, jie daug praleidžia skautingam viską, tai jau čia automatiškai kaip sakant, aukštesnis lygis, bet aš manau, tas polimas, derinių ten ieškojimas, kokiam žaidėjui geriau būtų, ta pati gynyba, kažkokia, mes juk pradedam nuo kažko, nu įsivaizduokit, aš žiūriu, kai žaidžia Žalgiris. Nu ir aš juk matau, aš, man nereikia daug žiūrėti, aš galiu ten vienas rungtynės pažiūrėti, jeigu panašiai, ir aš galiu taip dengtis, visi tai žino, bet jūs suprantat, kad taip gintis, reikia turėti žmonių atitinkamų. Kurie galėtų tą išpildyti. Tai užtat ir yra, jeigu treneris paima pataiko su tom gynybom, užtat ir yra, kad reikia per rungtynės, kaip sako, kaitalioja tas gynybas visokias, arba treniruojantis jau tu ruošiesi. Matai, kas tavo eina, kai neina. Aš ir sakau, vat, visą gyvenimą skaitau, pas mane būdavo tie penkti ir numeriai, pažiūrėkit, po 2, 5, 6, bet jie tokį greitį, valeiką būdavo ten tokį greitį. Aš važiūriu, kaip žaidžia va, tie didesni, nu, man aišku, faina turėti, kai kupšas tokį žmogų, kur, bet va, man kažkaip, nu, aš net gal nemoku visą laiką tų žmonių išnaudoti. Tai turbūt Urbūnas pirmas yra, kur kupša išnaudoja, jam jau 30 metų. Nu, tai, ne, aišku, toks, ir patyrimas, nu... aišku. Ne, nu, tai žinot, jis jau važiavo į Izraelį, jau poelį žaidė. Vis tiek žmogus matęs tos visus, žinot, kaip sakant, užkulisius ir visokių trenerių, tai vis tiek tobulėja, dar, manau, 35 paskui. Lukauskis bendrai tobulėja, va, pažiūrėkit, 42. Tai gaila, kad laiko šitas nėra, laikrodis ne? Rodo jau, kad reikia taip, baigti. Bet. Tai, Virginijau, ačiū iš pokalbį. Čia buvo Rimvydas Valatka ir Virginijus Šeškus, o man belieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės tų iššūkių su Sunto 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.